Sveiki, čia L2 Gamers Team ir mes liu tęsėm Dexterio žaidimą. Tai štai. Ir toliau ieškosime orbų nerastų. Tai štai. Mes prieitame video ieškojame orbų Westside Hotel. Suradome visus sėkmingai. Paskui iš pradžių ieškojame Breezy Valley, po to Westside Hotelį. O dabar ieškosime Construction Site, nes ten ne visus paėmėm. Tik 36 iš 40, tai dar 4 orbų reikia. Ten paimti. Dar 4 orbus. Ten dar yra likę. 4 orbai. Tai štai, tai greit. Nedelsint einame ten. Aha. Nu ir gerai. Ir tada dar kartą praeisim construction site. Tai štai čia. Va, štai jau. Toks liftas pak... Toks atmumis nuleido. Elevatorius toks. Ir štai, ir čiuošime linų, kaip ir įprastai per construction site ant tą pirmą šyptais. Čia yra pirmas. Tai yra antroji užduotis žaidime. Jeigu žaidžiant nuo pradžios, tai skaitant, čia yra antra užduotis. Po Westside Hotel, štai čia. Čia ubytės prasidėjo viskas. Štai. O orbu... A, kol kas čia visus esame paėmę. Tai va. Štai čia tie patys vabalai. Mes tada to orbu daug paėmėm. Nu tik 4 nepaėm. Šiaip normaliai gan. Na jeigu 4 ieškot, va taip. Paskutinių 4 ieškoti yra sunku. Nes mažai yra ir labai tokiai dideliai teritorijai. Tai štai pirmo orba, kurį buvau praleidęs. Tai buvo, atrodo, čia. Čia tas orbas. Nes ir jį man buvo labai sunku rasti, nes aš nepastebėdau, kad ten kažkas būdo, kad ten kažkoks tarpas buvo, grinai tarptų. Aš grinai jas nekreipdau dėmesį. Tai štai, bet tokį įdomį vietą... Man gal net ją... jinai žiauri sunki. Aš ilgai nesupratėjau, kad ten buvo orbas. Ten grinai už tų dėžių, ten... Ne, taip tai proto tarpa matosi. Nu, bet iš tikrųjų tai nelabai. Iš tikrųjų tai sunku rasti net. Net nesugalvotum ten pažiūrėti kažkaip. Atrodo. Tai štai. Matai. Digeris. Jį sudorojam. Ir tada greit kitur persikeliam. Dar liko... Nu ir neužšoku. Bandžiau greičiau nusileisti. Bet vėl sulauksim to. To irgi krano, kuris mus perkils. Tai štai čia greit nušoku nuo to. Ir man atrodo, kad pamiršau tada pasižiūrėti už šitos dėžės. Nes tikrai už tos dėžių, už dėžių daug kas gali būti. Tai aš taip manau. Štai čia. Daug visokių priešų. Štai. Tie digeriai. To mes juos sudorosim. Reikia ką nuo... Grais prie jūs nebeturiu, galbūt...
Tikrai šitą digerį sudorosiu, nes aš su tom attachmentu buvau pataikęs jam. O šitą taip po biškį, nes priejaus nebeliko. Na, bet jau viskas gerai, sudorojom. Na ir žiūrime, kas toliau bus. Štai iš aukštai nušokome, čia greit, viską. Štai, kas čia dar liko, tik digeris. Tai digeriui nebeliks gyvybių. Ir štai. Čia nieko gero iš orbų nebus. Gerai, nušokame. Gerai, mane jie numetė. Tie vabalai. Ir aš taip greičiau. Taip greit. Persikelsiu. Persikeliau. Kad nereikėtų ten eiti aprink. Tikrai taip einame. Laukime, kol Dexteris perėjo šitą antą vamzdį. Štai ir čia matome dar kitą areną. Vietovę. Štai kur pro čia galime toliau eiti. Kad greičiau būtų šokme ant šitos dėžės. Vėliau taip šokame ir taip duodame, kad jisai dar geras. Aš nesitikėjau, kad bitės, kol aš esu užsikabinęs, jos kerta. Jos turėtų šiaip nepataikyti, nes aš užsikabinęs. Dažniausiai tai niekas nieko nedarydavo iš prieš, kol aš ką nors būdau užsikabinęs. Įdomiai. Bet čia įdomiai. Negalau, kad tai bitės gali. Kol aš esu užsikabinęs, jos kert. Nu, dar žemiau esu. Žemiau nei bitė dar esu. Nu, suprasčiau, dar aukščiau būčiau ant kokios sienos. O čia, o ten ant tokio kaip, o čia ant užlipimo taip. Tai štai. Ten dar vieną orbą radau. Ką tik paėmiau. Pamiršau net pasakyti. Ir dar mums liko tik vienas orbas. Štai jisai ten bus toliau. Kiek prisimenu. Štai čia pro tokias nedidelės kliūtis. Štai ir orbas buvo čia. Aš tą kartą jo nepasiekdavau. Tada kaip ir pirmosiose video žaidžiu šitą užduotį. Ir aš jai tiesiog kaip šokdur. Nu nesuprasu. Taip tai. Jeigu šokant, jeigu jūs pradžiai norit pasiimti, tai geriau pašokit ir. Ne. Kas čia buvo? Truputį neišėjo, kažkas sutrūkdė. Kad blogai kai ką padariau. Jeigu šokant norit pasiekti tą orbą. Nu, nes tada besprėjus ir be to prieš ir būsto. Nu, be kurio negalit susprėjom skraidyti. Negali Dexteris. Gerai, tai reikia šokti ir. Pala. Kažkas čia ne taip. Va, štai. Ir šitaip reikia pašokti ir tada, kol pašoki. Kuo aukščiau kiek galėdamas tame aukščiausiame. Reikia taip pat. Lyg ir daužti
užlaikyti tą kvadratą atakavimo mygtuką. Ir štai, ir mes nedelsiant einame pro čia. Taip greit. Ir tada irgi taip darome, užsikabinam ant lyno. Ir štai, ir iš construction site'o jau išėjome, surinkę viską. Tai kitas mūsų bus. Tai bus Brewery. Mes ten nesurinkome 3 orbų. Tik 3. Tik 3 orbų nepaėmiau. Gerai, kur ta mūsų transporto priemonė? Ogi čia. Gerai. Ir tada štai čia yra Brewery, viskas gerai. Ir tada einame ten ieškoti orbų. Štai dar pasakysiu dėl šitos užduoties. Seniau, kai dariau video su Brewery, kada buvo video, kada žaidžiau šitą užduotį vykdžiau, aš buvau surinkęs į 44 orbus. O dabar yra 47 iš 50. Tuom norėčiau pasakyti, kad truputį pasikeitė. Aš nežinau, kas ten buvo, ar aš dar rinkau tuos nepaimtus orbus. Bet ten buvo pagrinde tie orbai, kurie buvo, nu, kurio aš ten nesugebėjau paimti, bet aš juos mačiau. Tarkim, kaip šitie, kur dabar rodau. Tai štai. Tai štai, ir tą kart kažkaip aš nepastebėjau, va šito orbo, kai žaidžiau Brewery tuose pirmosi. Nepastebėjau to orbo, ir kaip tai buvo man neįmanoma. Išlindau iš čia, taip lyg tais priešais buvo, užkart nusukau čia. Ir jau prie šito tinklo. Ir dar orbas visai čia pat yra, tik tais, kad čia, štai. Tada gal ir buvo sunku, bet aš galėjau paimti. Galėjau paimti tiek to orbo. Ir mums beliko dar vienas orbas, tai galime. Taip, atsipalaidavę eiti prie jo, nes aš žinau, kuris yra. Tokie ne kaip sunkiai pasiekimi orbai, bet tikrai lengvai pastebimi jie buvo. Šį kartą apsikvailinau. Jie visi buvo labai lengvai pastebimi, kuriuos čia esu praleidęs. Tai va. Štai čia ta vieta, kai turėdavau spriejų. Čia taip. Čia taip pakildavau, jeigu kai tik tas spėjus į ugnį papuola, taip su ugnimi sumaišai, tai tas spėjus užsilieps tampa ugnimi. Taip tai gali turėti ir paprastų ugnį. Bet tada tai reikėdavo, čia tai parodo, kad poro čia ir tas priejus susidėk. Nu, kaip ir per dujas. Dujas susiliepsnoja nuo kivirkštės. Taip pat ir spriejus. Yra toks degus. Ir dėl to taip ir reaguoja į ugnį. Tai štai čia taip greit nusileidžiam. Čia praeinam pro tuos priešus. Ir vat. Tas orbas buvo čia.
Bet kurį aš dabar esu paėmęs. Štai čia. Priešas toks, kurį jau sudorojau. Kaip keista. Jisai pačioj buvo. O ne per vidurį. Truputį aukščiau turėjo būti jisai. Na gerai, ir ką mes matome? Ta pati vabaliukštį. Ir ką mes matome? Šitas pražiopsotas orpas. Kuri tą kart kažkaip magiškai pražiopsojau seniau. Nu, daug seniau, čia gan seniai buvo. Kai dariau Dexterį, padariau iki tanker vieno, praėjau ir toliau nebedariau, nes kažkaip sugalvojau, susitvarkiau GTA 4 ir pradėjau juos filmuoti. Tai viską nukėliau, visą tą Dexterį po GTA 4 atidėjau, bet užtat dabar užbaiginėjau. Tai štai, tai mes viską surinkom čia, tai nedelsdami išeinam iš čia. Grįžtam į Haven City 3. Ir kas beliko? Mums beliko vienas orbas iš tūkstančio. Tai va, tai dar mums beliko paskutinis orbas. Bet dar nereikia užkart, nes dar tik 83%. Stengsiuos kuo daugiau procentų gauti. Gal ten kažką dar reikia padaryti. Tai dar liko distillery, vienas gold gemas. Ir buvau praleidęs tankį ir vieną. 46 iš 49 gold gemų paėmė. Nu gal tą kartą aš kai dariau video, ten gal paėmiau visus gold gemus arba vieno, bet dabar tai tiesiog nežinau, ten ar aš tą užduotį pakartojau, kitaip įvykdžiau, gal neįsisaugiau, na bet šiaip. Vat vėl reikės dar ten nueiti paimti visus gold gemus ir bus visus gold gemus paėmęs ir orbus. Ir tada žiūrėsime, ką nors ten dar reikės įvykdyti, padaryti. Na štai, čia ir baigsime. Šiandieninė orbų paieška baigiam. Su jumis buvo L2 Gamer Steam ir norėtum, kad mumis prenumeruotumėt, laikintumėt ir komentuotumėt. Iki.